man taip jau čia nuobodu. Nuobodu. Tu alkanas? Aš toks alkanas, kad limpu. Einam praškių pasivokti. Praškės. Einam. Praškės. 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 Tu neužuodi brašką? Ne, kažkas teisės plakas. Taškė, lapas, lapas. Štai taškė. Aukai, šiandien nebandai. Nu ką, braškių ieškot? Radiacijos auka. Monstras! Pats tu monstras. Aro, parodys. Ai, buvo, nebuvo šalkas. Einu. Nu, aš taip pat. Nenoriu pamesti krūtų. Ten, ten va braškės. Kur, kur braškės? A! Šeimininkė, čia jie viską sugalvojo. Čia jie visi kalti. Čia jie viską sugalvojo. Aš nieko nedariau. Tai braškį užsimanėt. Tėtulytė, aš alkanas. Aš toks alkanas, kad plinku. Tai pagal tu pablūdai? A, nežinai, kiek ankstyvos braškės kainuoja. Šeimininkė, vienišą man pas tave vienam. Uždai, ką neduosiu. Turit pinigų? Užėmink.